Sveiki draugai, šiandien susirašiau garažą, norėdamas pakeisti trumpųjų šviesų lemputę, bet truktelėjus už variklio dangčio atidarimo rankenėlės atsidarė tik viena pusė, antra pusė liko užstrigusi. Todėl, kai visą laiką susirašiau garažą 15 minučių, o užtruksiu, pasižiūrėsim kiek. Dabar skydelėje turiu va tokį gražų pranešimą. Ir mano kelionės į garažą kaltininkas. Taigi, dar kartą įsitikinam, kad kapotas tikrai neatsidaro. Užstrigusi vairuotojo pusės spina. Tai pagrindinis įrankis, kurį mes šiandien naudosim, yra bulgarkė. Aš kiek pamenu, spinos tvirtinimo kilpa yra maždaug čia, tai reikia tiesiog išpjauti tą dalį. Gerai, draugai, juokauju. Čia senas kapotas. Truputį paišsidirbinėjom. Aišku, tai būtų lengvasis kelias. Paimi, išpjoviai tvirtinimą ir viskas. Ir kapotas atidarytas. Bet dabar parodysiu, kaip iš tikrųjų reikia tai padaryti. Tai pirmas darbas, ką reikia mums padaryti, tai išimti groteles. Išėmus groteles mes prieisim prie spinos tvirtinimų. Grotelių išėmimui rekomenduoju naudoti ką nors pakankamai plono ir neaštraus, tam, kad nesubraižyti nieko. Fiksatoriai randasi maždaug tose vietose, kampuose ir apačioj. Tai tiesiog bandom gražiau iškišinėti. Nėra fiksatoriaus, nėra. Bandom įspausti. Čia. Žiūrim, ar nieko nesulaužiam. Praktiškai visi fiksatoriai liko gyvi. Truputį praktikos ir viskas pavyks. Štai čia yra šita spynelė. Šiuo atveju man reikia atsukti tik tai 2 varžtus. Tai yra šitas ir šitas. Ir tada mes galėsim nuimti kapoto apsauginę rankenėlę. Čia yra kapoto tvirtinimo spina, į kurią ateina trosas. Tai mes dabar tą spinelę palenksim žemyn. Ir matom kojelę. Ir mes tą kojelę galim tiesiog
patraukti. Hop. Ir turim. Bandom atidaryti kapotą. Taip, puikiai atsidaro. Nu ką, ir pati lengviausia dalis – įdėti groteles. Viskas puiku. Dabar dar parodysiu, kaip keičiasi lemputė. Naudosim Philipso lemputės. Tuo pačiu parodau, kaip išsiema žibintas ir kaip keičiasi lemputės. Žibintas tvirtinasi keliais tokiais strypeliais ir labai lengvai išsiema. Čia reikia paspausti ir tada va taip gražiai nusimausim. Viską žibintėlį. Išimam. Lemputės fiksatorius ten toliau yra. Fiksuojam lemputę, išimam laikiklį laidų, išimam lemputę. Keičiam įdedam lemputę taip pat, kaip buvo įdėta. Lenktelis išsikabina.